Sveiki, draugai, taigi turiu svečią, pažiūrėkit, koks pas mane svečias. Sveiki. Vatnikas vardu Ugnius ar Ugnius vardu Vatnikas? Gal Ugnius vardu Vatnikas jaučiu. Ugnius vardu Vatnikas, ne? Turbūt pristatinėti nereikia, aš pats apie jį sužinojau, iš tikro sužinojau apie Ugnių, nežiūrėdamas tą, ką, čia biškai degtinės, ką tą. Tai žodžiu, apie Ugnių sužinojau, ne jo pamatęs kažkokį blogą, bet pamatęs, kaip jį skalbia, daužo, niekina, su žemė maišo ir taip toliau. Tai Ugniau, kaip sakant, reikia atiduoti padėką visiems tavo kritikam ir nekentėjam, kad jie tave reklamuoja. Visai mūsų vadinamai Lietuvos gritinėliai. Jo, gritinėliai Lietuvos reikia atidėti. Elitui. Jo, klausyk, tu labai jaunas. Kaip tu sugalvojai nusitrenkti kažkur į Rusiją, keliauti iš truputėlį, papasakos apie save. Nu kaip, aš kaip sako, jauniausias vatnikas Lietuvoje. Tikriausiai jaunesnė jaučiu nėra šiai dienai. Yra viena anglų kalbos mokytoja, pirmokus ar darželinokus vaikus išvadino vatnikais. Ja, tai... Buvo ten tokia istorija. Tai sakyk, kaip tu čia taip ir nebijai to vatnikų būt? Nu, aš kaip sakant, jau su to susigyvenau. Mano tėvas, kaip sako, vatnikas jau labai senai. Ja. Tai man su to jau, kaip sako, įskiepė man, kaip mėgsta sakyti žmonės, įskiepė man vatnikizmą, tai aš su to jau buvau privertas gyventi. O po to pradėjau važinėti į Rusiją, žiūriu, kad... Pradžiai įsitaisėjai galimybių pasą nebūt vatniku, bet po to tėvai pagavo ir įskiepė. Jo, ir buvau, kaip sakant, buvau priverstas būti vatniku. Priverstas būti vatniku, ne? Nu ir kaip, labai baisu būti vatniku? Nu baisu, tikrai baisu. Baisu, ne? Labai daug jo, blogos nuomonės, labai pergyvenu dėl to. Pernervuojas, žili plaukai. Jo. Supratau. Daug streso, žodžiu, daug streso patiriu. O dabar tada trumpai, jeigu gali papasakoti apie tą Rusiją, tai kaip tu sugalvojai ten nuvažiuoti ten, ką pamatėjai įdomaus, ar pamatėjai tai, ką žiniasklaida rašo, kaip ten, kad baisu, blogai, ką nu, ten... Jeigu kalbant apie mūsų žiniasklaidą, tai ne, ten biškai vaizdas skiriasi. Skiriasi negu paskui, ta teisingoji žiniasklaida. Jo, kas nori, tai manau pasižiūri mano kanalę, kaip atrodo iš tikrųjų ta Rusija, bent jau, mano akim. O kaip sugalvojau, tai kažkada jaunas būdamas prieš gal 2-3 metus prisikabinau prie tėvo kelionės, pradėjau filmuoti, žiūriu, kad lietuviam kaip ir labai įdomu ta Rusija, kaip ir visi nemėgsta, varo. Bet vis tiek įdomu. Bet visiems taip įdomu, kad ten žiūri, žodžiu, paprastą video žiūri 100 000 žmonių. Ja. Tai žiūriu, kad žmonėms gal įdomu, gal galima iš to kažką pagalvoti. Kad vis dėlto parodyt. Nu, man įdomiausia, žinai, jie sako, šneka ten, driskiais ten, kaip ten tik tai tų rusų nevadina, bet realiai tu gali patvirtinti vienareikšmiškai, kad tai, ką piešia ir aiškina žiniasklaida ir tai, kaip yra iš tikrųjų, tai skiriasi visiškai. Yra dalykų jo, kurie tikrai labai skiriasi. Sakau, nu čia pas mus ta tokia visuomenė, jinai labai skiriasi realybė kartais nuo televizijos, ypač apie Rusiją. Realiai, jeigu galvoja, kad labai ten kad rusai nekenčia lietuvių, tai 99% net nežino, kas tai Lietuva. Palauk, čia labai svarbus momentas. 99% rusų net nežino, kas tokia Lietuva. Nu taip, Pribaltika. Jie duok dievę pasakys Ryga. Nu tai čia jau bus... Pribaltika ir Ryga. Jo, tai čia bus jau labai daug, jeigu tiek pasakys. Gali kartais Sabonį pasakyti. Nu, nežaidęs Tarybų sąjungai. Tai Sabonį žino, ne? Sabonį gali žinoti. Bet ties čia ir pasibaigia mūsų žinomumas. Geras. Tai čia, ta prasme, tie čia, kur lenda rusam į akis ir tik tai nori pasirodyti svarbus, o tiem rusam neįdomu gaunas. Net neįdomu, jie net nežino. Tai labai sunku, kad tau būtų įdomu tai ko tu net nežinai. Tai net negali pasakyti, kad tie rusai kažkaip tai neigiamai nusistatė, nes net nežino. Nu jo, tiesiog, kur ta Lietuva, jūs žemėlapį matėt, atsidarykit, kokie mes ir kokios didžios šalis. Pažiūrėti Rusijos tą dydį, tokį turbūt per ekraną. Ir Lietuvos tokį dydį turbūt. Ne kažkas tai gerai suvedžiau, ne? Nežinau, vien Maskvoje kiek Lietuvų pareina pagal žmonės? 5, 6, gal net ir 7. Jo, tai kad net gal arti 10. Nu tai va apie tai yra kalba, kad jo, kad ta prasme... Dar trumpai ta istorija, kaip gavosi, kad jūs ten išskleidėt Lietuvos vėliavą prie Kremliaus. Jo, tai čia buvo gal praeitą žiemą, berods, tėvas norėjo tokį dalyką padaryti, mes tiesiog nuvažiavom, nusivežėm Lietuvos vėliavą, ją įsiskleidėm, prie mūsų mandagiai prie ten tie apsauginiai, sako, tipo Kremliui yra įstatymas, kad svetimų šalių vėliavų negalima, kad čia būtų.
Liepia susiskleisti vėliavą ir viskas. Ir tik tiek. Baudų, nieko, Tik sako, išvis. susiskleiskit vėliavą ir viskas. O bent suprato, kokia šalies Lietuva? Labai Jiem net abejoju. neįdomu. Nu tiesiog aš važinėju, pas mane mašina nudažyta Lietuvos vėliava. Aš mačiau tą Jo, mašiną. tai dažnai manęs klausia žmonės, o ką šitas 3 spalvos reiškia. Jie net nesupranta, kad čia vėliava. Nesuveda galvo, Jo, kad net čia vėliava. gražu galvoja, kad čia kažkokia reikšmė, gal tiesiog, kad tokia spalva, toks dizainas, kad čia vėliava, jam net nekyla mintis O dažnai. gerai, tu dabar, o taip, nu, pakeliavai, o ta nusidažiai, rusai nieko nesupranta, o tai ką nors blogo apie Lietuvą pasaky, gal aš ne viską tavo peržiūrėjau, gal čia žinai. Ne, aš nesakau blogo nei apie vieną, nei apie kitą šalį. Aš parodau taip, kaip yra, o jūs spręskit patys. Jums čia gerai, jums čia blogai, turit savo galvas ir galvokit. Tegu žmonės pasirenka patys, ta Jo, prasme, jo. ir tu apie tai kurie. Jo, Supratau, darysi toliau tą, ką darai. nu kol kas planuoju, jo. O kada tave vatnikų padarė? O mane vadininku padarė tikriausiai jau kai į Baltarusiją pirmą kartą išvažiavau, tai nuo tada Čia gavau prieš tą. kiek metų? Nu dabar jau virš 2 kažkur, prieš 2,5. Porą metų kažkur, jo. Kartą į Baltarusiją ir iškart vatnikų. Jo, iškart. Net nesvarbu, kad ką papasakai, ką padarėjai, viskas. Baltarusija, Rusija, viso, iškart štampas, kad tu vatnikas ir O tu bijai, va, kad tave to vatniku dabar vadina? Ar jau nusispjausi? man niekada nebuvo tai svarbu, man žmonių neįdomu. nuomonė, man gyvai niekas nėra nieko nei pikto pasakęs Lietuvoje, nei kažką padaręs. Gyvai sulaukiu tik tai gerų žodžių, rankų paspaudimų ir viskas. Niekas nėra nieko pikto man Tai pasakęs. adekvačių žmonių Lietuvoje reiškia daugiau negu fašistuojančių. Nu, aš veikėjų. manau, kad visą laiką jie garsiausiai reikia, tai nereiškia, kad jų daugiausia. Nu jo, tas, kur sako, šuo loja nesikandžia. Jo, tai va apie tai yra kalba, kad jo, jie reikia garsiai, tikrai, labai. Tai toliau, ir dar iki kur toliausiai tu ten buvai nuvažiavęs? O aš buvau nuvažiavęs per visą Rusiją, tai iki Vladivostoko ir iki Kamčiatkos, jau toliau nebėra Kiek kur. kilometrų čia nuo Lietuvos? 11 tūkstančių gal. 11 tūkstančių. 10 tūkstančių nuo Maskvos iki Vladivostoko, man regis, traukinys Tai važiuoja. dar 1000 gaunasi iki Lietuvos nuo Maskvos. Nu, kažkur, nu, Kamčiatka dar toliau, nes Lietuvoje skiriasi, man regis, 12 ar 10 valandų. Klausyk, labai simboliška, Sabonio visada numeris buvo 11, o tu 11 000 kilometrų nuvažiavai. Reikia Ir žino, žiūrėti kur yra tiksliai. Sabonis. Kas Jo, Sabonį tikrai žino visur. Nuo Vladivostoko iki Kamčiatkos Sabonį žino visam Tai pasauliu. galim perduoti ir iš Minsko Arvidui Saboniui Nu, linkėjimus. ane? manau. Kas nors iš mano gerbėjų persiųskit Saboniui, kad jį žino net Rusijoje, atsimena. nuo Net ir po Tarybų tiek metų. Sąjungos. Net po tiek metų, Jo. skaityk, kiek jau nėra tos Tarybų Sąjungos. 35 metai panašiai, nu biškai mažiau. Lietuva atsiskyrė 91, Tarybų Sąjunga ten po keletų metų. Jo, subyrėjo. Sabonis baigė gal Tai- 1000, man regis, jo, kažkur. Bet jie atsimena dar. Vis dar atsimena, jo. Bet gerų atsimena. Aišku, Sabonis tai jiems čia, nu, samai lūčiai grog. Samą lūčių Jo. broką, ne, kad tipo geriausias. Geriausias, Tarybų sąjungos žaidėjas visur. Jo. Supratau. Nu tai dar keliausi, tai tada žiūrėkit Ugniaus keliones. Nu, bet rodyk tokį prašymą turiu. Mūsų žmonės, kodėl vat, ir mane myli, ir tave greičiausiai myli, kad rodom kaip yra. Nei gražinam, nei bloginam. Jo. Tai mano būtų prašymas, rodyk toliau kaip yra, tikrai palaikysim. Bandysiu, žinokit. Man irgi aš irgi panašiai stengiuosi, kad Ir blogi. trumpai tada, tai kokia ta situacija su tuo benzinu toj Rusijoje? Nu, benzino panašu tikrai kol kas nėra daug kur. Kol Jo. kas daug kur nėra. Tikrai. ne? Va prieš 2 dienas tikrai iki Maskvos daug kur nebuvo, praktiškai iš vis. Nei dizelio, nei benzino. Nu, benzino iš vis, dizelio sunkiau. Jo, tai gali patvirtinti, kad tikrai. Tikrai. Tikrai jau čia, kai sako, mūsų žiniasklaida neprisigalvoja. Ne, šį kartą tikrai mūsų Šį žiniasklaida. kartą neprisigalvoja. Tai va, sakom kaip yra, šį kartą žiniasklaida neprisigalvoja. Tai tiek trumpai, ačiū tau labai, Ačiū. tikrai, kad tu mane aplankei, ačiū, kad atvažiavai. Ačiū, kad priėmėt. Manau, dar teks. Tai va, atvažiuok tikrai, nebijok ir čia žinok, tų vatnikų daugiau. bus. Manau, kad čia pabiškai renkas. Tiek jau, čia toks... Vatnikų darosi- sostinė. Jo, tokia vatnikija. Vatnikė, jo. Vatnikija darosi. Tai va, ką, visiems linkėjimai tada. Nu ką, mes dar grįšime į Lietuvą. Manau. Aš irgi grįšiu. Aš tai tikrai grįšiu. Aš grįšiu. Iki.